Jis nuolatinis tavo gyvenimo palydovas. Kai sieki profesionalumo, kai nori pramogauti, jis sugeba nustebinti. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Pirmadienio lapkričio 3 dienos laidoje. Savivaldybės tarybos posėdyje didžioji dauguma klausimų buvo skirti euro įvedimui. Reformatų bažnyčioje eilės ir giesmės skambėjo mirusiems menininkams atminti. Nevėžio krepšininkams nepavyko pasipriešinti Šiaulių Šiauliams. 30-ajame rajono savivaldybės tarybos posėdyje didžioji dalis klausimų buvo skirti verslo liudijimų įsigijimo ir biudžetinių įstaigų paslaugų bei nuomos kainų keitimui eurais, nors pirmuoju sprendimo projektu patikslintas šių metų biudžetas. Pajamos didėja daugiau nei 78 tūkstančiais litų dėl to, kad 25 tūkstančiais didinamos įmokos iš išlaikymą švietimo, socialinės apsaugos ir kitose įstaigose, 14 tūkstančių litų didinamos kitos dotacijos ir lėšos iš kitų valdymo lygių, 39 tūkstančiais litų didėja specialioji tikslinė dotacija socialiniai globai su sunkia negale ir palaikų pervežimui. Biudžetas mažėja net 736 tūkstančiais 800 litų, kadangi 380 tūkstančių mažėja specialioji tikslinė dotacija socialinėms išmokoms ir kompensacijoms ir 327 tūkstančiais litų dėl mažesnio vaikų skaičiaus mažėja lėšos mokinių krepšeliui finansuoti. Ruošiamės intensyviai euro įvedimui ir savivaldybė šiandien paruošė visą bloką sprendimo projektų, kuriuos rajono taryba apsvarstė ir pritarė dėl kainų perskaičiavimo į eurus. Ir tikrai šitie sprendimai nesusiję su jokiomis naujovėmis, tik tiesiog visi nori, kad laiku būtų atlikti skaičiavimai ir kad iš karto po naujų metų galėtų vykti mokesčių rinkimas, atsiskaitimai su žmonėmis ir kiti dalykai. Savivaldybėje viskas paskaičiuojama teisingai. Tai yra jokių pakeitimų kainų nėra ir nebus iki euro įvedimo. Eisime su tomis pačiomis kainomis, tik labai atsakingai perskaičiuotomis į eurus. Iš tiesų žiūrime, kad neįvyktų klaidų, kad nebūtų padaryta skubotai ir kad dėl to nenukentėtų mūsų rajono gyventojai. Tarybos posėdžio pabaigoje Liberalų sąjūdžio partijos nariai pateikė klausimą dėl abejonių, ar teisėtai išmokėta išeitinė kompensacija buvusiam administracijos direktoriui Romualdui Gailiūnui. Rugsėjo 24 dieną Kauno apygardos teisme buvo pripažinta, kad veikos, kurias padarė savivaldybės administracijos direktorius, klasifikuotos kaip sunkus nusikaltimas. Reiškia piknaudžiavimas tarnybinė padėtim, patikėto turto pasisavinimas. Ir tuomet, kada buvo visa tai padaryta, tai jau buvo pilnas aiškumas, kad tai yra nusikalstamos veikos, tik tai tie, kad reiškia nusikaltimas pas mus reiškia įrodomi teisme. Bet taip pat specialiosios tarnybos kreipėsi į merą tuomet, reiškia, ir prašydamos atlikti tarnybinį patikrinimą, tai nėra tarnybinis susižengimas. Mes tą klausimą svarstėm kontrolės komitete ir sakėm, kad reiškia akivaizdu, kad tos veikos, kurios yra savivaldybės administracijos direktorės Romualdo Galino padarytos, jos iš tikrųjų atitinka grubaus tarnybinio nusižengimo požymius. Ir negalima jam mokėti išeitinių pašalpų, nes, reiškia, to ir nenumato įstatymas. Tačiau, reiškia, dauguma pasielgė kitaip, tarnybinio patikrinimo netliko, nusižengimo nefiksavo, išmokėjo virš 14 tūkstančių mokėtojų pinigų. Tai mes laikom, kad tai yra padaryta žala savivaldybei ir tą žalą kažkas tai turi kompensuoti. Kiek man yra žinoma, dėl išmokėtos išeitinės kompensacijos Romualdas Gailiūnas savo prašymu išėjo iš administracijos direktoriaus pareigų ir tuo laiku neis buvo nuteistas iš tiesų, kai jis išėjo iš darbo,
Ir buvo tik tai prasidėjęs pats procesas, įtarimai buvo pareikšti ir mes tikrai gerbiamam Romualdui Gailiūnui sakėme, kad šiandien jūs dar galite dirbti ir tikrai galėtumėte dirbti toliau, bet jis prisimė iš karto asmeninę pats atsakomybę ir tikrai labai sureagavo į šituos dalykus ir jam išeinant paskaičiavome taip, kaip ir priklauso pagal tą laiką išdirbtą savivaldoje išeitinę kompensaciją. Mirusiais šviečia visatoje, jų atspindžiais dega tamsa, begalinė tamsa be jų. Našlaitystė ir vienišumas. Kėdainių evangelikų reformatų bažnyčioje eilės ir giesmės tradiciškai skambėjo amžinybėn išėjusiems menininkams. Tačiau renginio organizatoriai pastebėjo, kad Vėlinių dieną vykstantis švelnus minčių ir muzikos derinys suartina visus – dirbančius, skubančius, kuriančius ar gyvenimo verpetuose pavargusius ir tik retkarčiais apie būties ir darbų prasme bei mirties neišvengiamumą susimastančius žmonės. Iš tikrųjų, Vėlinės kiekvienam mums yra labai brangios tam, kad turim apie ką pamastyti, turim ką prisiminti, turim ką aplankyti ir tą menininkų atminimo vakaras yra labai atsakingas momentas. Vis laiką labai galvojam, kas tiktų, kas norėtų tą vakarą skambėti, kokie kolektyvai, ką skaityti, kokias eilės. Ir šis metais nusprendėm, kad mūsų krašto menininkai, pavadinčiau dalis jų yra jaunieji menininkai, tai yra Auštaras, jos tautinės muzikos klubas Auštaras, pačius gražiausius savo gebėjimus, talentus, giesmes, dainas. Šiandien dainuos taip pat Kėdainių kultūros centro sakralinės muzikos ansamblis Giesmė. Labai nori iš tikrųjų ir labai draugiškai ir labai šiltai sutiko dalyvauti šitame vakare. Skaitysime Marcinkevičių, skaitysim Genovaitės Gustytės posmus. Norim, kad tai būtų paprasta, jauku, prasminga, kad būtų gera. Galvoju, kad gerai, kad yra tokia diena, kur galim susitikti visi. Susitikti ir su tais, kurių nebėra, ir su tais susitikti, kurie dar yra su mumis, pabūti, tą akimirką sustabdyti ir pasilikti, nes vis skubame daryti kažkokius būties įgeidžius tenkinti, o su savim pabūti ir su savo artimai žmonėm pabūti. Iš ties yra labai gerai, kad yra toks vakaras, toks visuotinis vakaras. Pagaliau važiuojant pro daugybę kapinių, labai keistas jausmas, kuris ko gero primena tą laikinumą ir trapumą, vat, kaip žvakės liepsnelė virpena savo vėjyje, vat, kiek yra trumpas tas žmogaus gyvenimas ir koks tu laikinas esi šitam gyvenime. Ir kad reikia labai daug dirbti, labai skubėti, kad kažką padaryti ar mene, ar gyvenime, ar užjausti, ar paguosti, ar tiesiog apkabinti. Labai, žinot, plačiai galima pagalvoti nuo menininkų, tai būtent nuo savo pirmųjų dėstytojų iki paskutiniojų kolegų, kurių taip pat jau yra išėjusi nemažai. Kėdainių rajone taip pat buvo labai daug kultūros darbuotojų atsidavusių tam darbui ir labai gaila, taip tariant, kad jų jau šiandieną mes nebeturime. Galima tik tai pasakyti tiek, tie būna jiems lengva šitėviškė žemelė. O šiandieną skambės klasika ir dar kartą klasika ir mes juos skiriame savo išėjusiems artimiesiems. Bet yra ir vienas toks kūrinys, kuris amžiumi 500 metų maždaug parašytas, maždaug tą pačią progą, tad įdomu, taip tariant, prisiliesti prie tokio kūrinio.
4 pralaimėjimų seriją Lietuvos krepšinio lygoje nutraukę Šiauliai Kėdainiuose nepaliko jokių vilčių aikštės šeimininkams. Rungtynių rezultatas 87-62, tad Nevėžiui teko susitaikyti su dar vienu pralaimėjimu. Svečiai priekį šovė jau pirmojo kėlinio antroje pusėje, kada spurtavo net 11-1, tad pirmasis kėlinys baigėsi rezultatu 21-9. Antrasis kėlinys sužaistas apylygiai 18-15, Kėdainiečiai nusileido tik 3 taškais, tačiau juos persekiojo varžovų dar pirmajame sumesti taškai. Po ilgosios pertraukos trečiąjį kėlinį Nevėžio žaidėjai vėl pralaimėjo 2 skirtumų 24-13. Ir nors ketvirtąjį jiems net pasisekė laimėti, rezultatas buvo 25-24, bendra praleistų taškų suma siekė net 25 taškus. Tad pralaimėjimas legintis, nors nusileista gana pajėgiems varžovams. Nevėžiui Gediminas Maceina pelnė 14, Markusas Monro, Šarūnas Kulevičius ir Vaidotas Volkus po 9, Tomasas Raideivisas 8, Ignas Ramašauskas 7 ir 8 atkovotus kamuolius. Būtent šio žaidėjo pastangas itin gerai vertino treneris Virginijus Sirvydis, kalbėdamas apie įvykusias rungtynes. Pralošėm, tai vertinimas neigiamas. Didžiausia mūsų ta mislė tokia ir yra, tai atkovoti kamuoliai ir klaidos, tai tas kartuos. Treniruotė jau liktai judam į priekį, bet tik pavargstam biškutį ir viskas vėl tas pats. Atsijungia visos sistemos. Mane nustebino tas, kad neįvykdė žaidėjai to, kas buvo jam liepta, kad net elementarus tokie dalykai, atsitvėrimas, gynyba, tai čia tas paskai matematikui 2x2, bet tai vat, tas yra blogai, kad nevykdėm. Tokių daug labai tokių vainų, net nežinau, čia atrodo tiesiog pasimta kamulį, tai mes 3 šokam, tai numušam kamulį, tai atrodo jau turim kamulį pasimt, tai jis nukrenta ant žemės, tai vėl kažkas, atrodo su koja, palies su koja sustabdysi, ne, Kėdainių Nevėžio klubo vadovas Petras Staliorius tikino, kad nebrangių aukštaūgių žaidėjų ieškoma nuolat. Tačiau didžiausia komandos problema – pernykštės skolos ir ribotas biudžetas. Bėdos kaip pagrindinė, tai turbūt yra vienas iš mažiausių biudžetų mūsų klube. Tai reiškia, nesugebam stipresnių žaidėjų. Sakykime, šiuo atveju, kad ir centrai, jie yra pigūs, bet jūs patys matot, kas per žaidėjai, taip kad viskas susideda ir tikslai mūsų nėra ypatingi. Galvojam, kaip nors galbūt ir išliksim toj lygui. Kankina praeitų sezonų skolos. Tai yra pagrindinis uždavinys šiam sezone mūsų susitvarkyti su skolom ir sekantį sezoną bandyti jau rimčiau priešintis visom komandom. Šiaulių strategas Gediminas Petrauskas didžiavosi Ryanu Olanderiu, kuris pelnė 20 taškų ir 8 kamuolius atkovojo. Tačiau pripažino, kad po eilės nesėkmių net ir stipriai komandai nelengva įveikti emocinę įtampą. O Nevėžis galėtų susikoncentruoti ir stengtis palaužti silpnesnės komandas, nes pergalės pelnyti sugeba ir Kėdainiečiai. Kuris laikas buvo sunkus periodas, aišku, žaidėm tikrai su stipriom komandom, tiek Žalgiriu, tiek Neptūnu, bet vėl smagu yra pajausta pergalės skonį, nes tikrai nuo pat pradžių visi vyrai, kurie pakilo nuo solelių, įnešė savo indėlį į rezultatą. Ir tikrai yra lengva vadovauti tokios rungtynėse, kur pakilę žaidėjai stengiasi gynybo, jie atidirba, automatiškai ateina polimas praktiškai savaime po geros gynybos. Tai tikrai malonu tokios rungtynės turėti, vadinkim taip gal šiek tiek lengvesnės, negu turėjom šį sezoną iki šiol. Kiek kainuos autobuso bilietas eurais? Kiek reikės mokėti darželinukų tėveliams už vaikų priežiūrą? Apie tai informuoja antradienio rinkos aikštė. Biudžetinių įstaigų darbuotojams gera žinia apie įstaigoms papildomai skirtas lėšas atlyginimams išmokėti. Sužinosite, kada steigiami mokytojų padėjėjų etatai ir ką tokie padėjėjai dirba. Kalnaberžės dvaras perduodamas viešai įstaigai Vilties Švyturys. Tokį sprendimą priėmė rajono taryba. Kas lemia malkų kainą? Kainodara ir tendencijas paaiškina miškų urėdas Juozas Girinas. Automobilių priežiūros specialistai paaiškins, kaip geriau paruošti automobilį žiemai. Paalonio kaimo žmonės svarsto, kaip galėjo nuskęsti pagyvenusi kaimo moteris. Apie kaimynų keliamas versijas skaitykite laikraščio 5 puslapyje.
Gyvenimas margas, tai pavadintas laikraščio priedas, pristato medžiotojus, mininčių Šventojo Huberto dieną. O verslininkė Daiva Gronskinė atskleidžia tradicinių kepinių receptus. Skaitytojams naudinga sužinoti, ką asmeninių finansų instituto vadovė Odeta Bložienė patarė sutinkant eurą. Gausybė žinių iš įvairiausių gyvenimo sričių rasite populiariausiame Kėdainių krašto laikraštyje Rinkos aikštėje. Lapkričio 13 dieną Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriuje 12 valandą Lietuvos neįgaliųjų draugijos mėgėjų meno kolektyvų šventė Vilties paukštė. Lapkričio 18 dieną Kėdainių kultūros centre 18 valandą grupės Ambrozija ir Pauliaus Stalionio koncertas. Bilietai parduodami Kėdainių kultūros centro kasoje. Kasos telefonas 8347529 78. Lapkričio 29 dieną Kėdainių kultūros centre 14 valandą Kėdainių rajono seniūnijų kultūros ir meno dienų baigiamasis koncertas. Kėdainių daugiakultūrėme centre lapkričio 8 dieną 16 valandą koncertas skirtas Lenkijos nepriklausomybės dienai paminėti. Dalyvauja folklorinis ansamblis iš Lenkijos Gozdava, dainų ir šokio ansamblis iš Šalčininkų Solčianė, organizatorius Kėdainių Lenkų draugija, renginys nemokamas. Lapkričio 15 dieną Akademijos kultūros centre 14 valandą Kėdainių kultūros centro liaudiškos muzikos kapelos Vilainiai 40 metų kūrybinės veiklos sukakties šventė. Interneto kabelio už visus. Kur nepasiekia laidas, pasieks belaidis Baltikum internetas. Biure ar namuose, užmestyje ar dar toliau. Baltikum belaidis internetas. Neribotas ir stabilus. Tavo gyvenvietėje. Einu namo. Ir nežinau, kada pareisiu. Tamsi naktis. Nelyg dainoj ir ilgas kelias. Nepraleiskite progos ir atvykite lapkričio 26-ąją 18 valandą į Kėdainių kultūros centrą, kuriame Juozas Erlickas pristatys naujai paruoštą programą Ne visi namie. Šioje programoje vėl susitiksime su pamiltais herojais – Juozapu, Daumantu ir Vytautu. Šįsik labai pasikeitusiais. Juozapas jau atgavęs atmintį, prisimena viską, kas jam buvo nutikę ir drąsiai pasakoja žiūrovams. Kino pusė Daumantas, kas jį sieja su ta penkta iš kairės nežinomąją žiūrovę. Ar ne jinai yra toji, kuri žino Juozapo paslaptį? Visa tai rūščių istorinių įvykių fone, rusai jau užkulėsiuose. Įtampa auga. Einu keliu, o kelias dingsta krūmos, o krūmos nieko, o už krūmų krūmas. To mūsų šalis dar nematė. Lietuva užkariauja neregėtą Afrikos liūtų karalystę. Programoje net 10 Afrikos liūtų. Artistai iš Kinijos, Latvijos, Rusijos ir Ukrainos. Jūs turite tai pamatyti. Aš galvoju gamta. Tai grandinė gyva. Svarbi kiekviena grandis. Augalas, paukštis, žuvis. Jau nuo lapkričio 8 dienos aplinkosauginės kampanijos Aš galvoju koncertinis turas 4 miesto arenose. Pirkdami bilietus į koncertus tiesiogiai prisidėsite prie aplinkosauginių projektų įgyvendinimo.